Vasarą odai yra būtinas drėkinimas dėl to, kad yra labai daug aplinkos faktorių, kurie ją išsausina. Tai yra saulė, vanduo, vėjas. Tai dėl to oda dažnai išsausėja, pradeda formuotis pigmentinės dėmės, atsiranda daugiau raukšlelių. Taip pat išsausėjusiai odai mes galime pastebėti pleiskanojimą. Dėl to labai svarbu ją drėkinti. Net ir turint riebę į aknę linkusią odą, jinai vasarą yra linkusi išsausėti. Dėl to mes galime turėti ir riebiai odai būdingų požymių, komedonų, užsikišusių porų, bet taip pat pleiskanojimą, išsausėjimą ir raukšleles. Dėl to į riebę odą vasarą būtina drėkinti. Odą drėkinti galime kremais drėkinančiais, tačiau kremai nepatenka taip giliai, jie patenka tik į paviršinį epiderminį odos sluoksnį. Pagrindinis odos drėkinimas turėtų vykti vidurinėme jos sluoksnyje, kur vyksta ir kolageno gamyba, ir hialurono daugiausiai yra. Dėl to geriausiai drėkinančias medžiagas, kurios pritraukia vandens drėgmės į odą, įvesti adatomis į vidurinį odos sluoksnį. O tai kremais padaryti sunku, dėl to mes pasitelkėme injekcijas. Populiariausios yra biorevitalizacijos procedūros, kuomet mes adatomis mikrodūriais įvedame nestabilizuotą hialurono rūgštį į vidurinį odos sluoksnį, taip pat visiškai natūralios kraujo plazmos injekcijos, kuomet mes pasitelkėme pačio žmogaus regeneracinės galias. Vis populiarėja ir ne veltui gintaro rūgšties injekcijos, kurios ne tik drėkina, nes turi hialurono, bet ir tvarko pigmentaciją, kas vasarą labai svarbu. Taip pat turime daug taškinių procedūrų, kas nenori daug dūrių patirti, kur yra hialurono rūgštis kartu su amino rūgštimis, peptidais. Verta išskirti dar vieną aktualią vasarai procedūrą, tai yra botulino toksino injekcijos, nes vasarą, kai šviečia saulė, žmonės dažniausiai labai raukosi ir jeigu jie nesisaugo saulės, tiesiog net raukšlytės neįdega ir mes matom labai keistą odos vaizdą. Dėl to botulino toksino injekcijos vasarą tikrai yra populiarios ir labai naudingos. Drėkinant veidą reiktų nepamiršti ir lūpų drėkinimo, nes lūpos yra viena sausiausių veido sričių. Dėl to hialurono rūgšties užpildai lūpoms ne tik pakoreguoja lūpų formą, bet ir atstato drėgmę.